Patvery. Patys blogiausios gynės pasaulyje gaunu ir mane trijose surašinės. A! Ką tu čia darai? Aš net nemačiau tą vaiką, kur tu šaudi. Širbėk, aš įėjau į namą ir tada tik pamačiau. What the f... Realiai. Ir gaunu snaiperį. Aš kažkaip ką tik belenkai kildau gau. Aš negaliu šitą snaiperį, turi man kas jau padaryti. Neilganas toks good negaliu. Žinu, best weapon in the game. Jo, bet mane mum pumpina. Nice. Nice. Iš visų, ką čia per bibienį? Čia neilganai. Eli. Okei, matas imbota. Matas imboteris? Ne keuriai sušaudė. Le. Tarsi dygų. Ne, kai kampe sėdi ir neturi gyvenų. Aš nieko nepataiko tam vaikai. Čia visi vaikai kampose sėdi. Eli. Šiam. Nušauk tą vaiką, prašau. Nu tai kodėl už nugaras naifinė? Šiaip sakas, tik only naifinė? Rimtai? Čia kai nevokia žaisi. Čia kai nevokia žaisi ginti. What the freak. Oh my god.